einam bandyti pavalgyti kažką tai. Pamaitins mumis gal kažką. Tai, kad atsidaro, jau žinia, kažkaip ryškiai per didelį viešbutį pasiėmėm, nerandom nieko, kur restoraną. Davis ieškom, kur pavalgėm. Pasiklys čia, gal ne yra, kur čia. Kas čia per monstrinės čiužinės? Ei, ei. What the hell? Tikrai visas miestas. Nu. Eik tu, savo. E, tai kai čia monstras? Jebra. Kaip monstras čia? Akvaparkas? Ablok. Čia nenormalus. Mes dar tokio nesam matę. Kiek sakė, 155 čia žydinės? Jau, 155 kalneliai. Ten dar karas. O, barą radom. Uhu, gal gausim pavalgyti. Kokio dydžio, ten dar tuneliai. Eik, so. Va, dėdis dar apicikės mum pašovė. Laukiam. Mamuks ten kažkokių blynų nuėjo. Nu, ką tau čia pagamino? Mėsytę, vištieną su daržuojam paprikom. Nu va, vaikiukai pasiėmė margaritas. Neskani? Neskani? Nu ką? Už atostogas? Dabar pana... Jei, už atostogas! Gal galėtumėt paaiškinti, kas čia yra? Nesuprantam. Bet aš irgi noriu. Čia yra vaikų rojus. Ateini, pasiėmė čiulpinuką. Arba 10. Čia va tiek čiulpinuką. Eik, tu sakai. Nu va, ledų pridės. Nu, kokie drąsus jau pats pasiprašo, ne? Aš tai neprašysiu. O, kiek skonio. Labai gražus vaizdas saulė nusileidus į dykumą. Visi pavyksloja. Skritai labai viskas gražiai, naktį apšviesta. Super. Aš esu apakęs. Nes sausio 16 dieną aš esu vasaroj.